Galimybė būti Šiaurės ministrų tarybos biuro Lietuvoje jaunųjų patarėjų tarybos nariu iš tiesų suteikia man daug. Tai pirmiausia, pradedant nuo turbūt vienas smagiausio momentų, tai kelionės į Norvegiją, Šiaurės jaunimo forumą, kuriame susipažinau tiek su jaunais aktyviais žmonėmis iš visų Šiaurės šalių, taip pat iš Baltijos jūros regiono šalių. Sprendėme įvairius klausimus, kaip įgalinti jaunimą, kaip kovoti su nuo dar koronaviruso pandemijos kilusiais veiksniais ir padariniais jauniems žmonėms. Taipogi buvimas jaunųjų patarėjų tarybos nariu davė didelį žinių bagažą, kurį tikiu, kad išties panaudosiu ateities veiklose, ateities perspektyvose. Susipažinau su be galo daug iniciatyvių ir aktyvių žmonių iš visos Lietuvos, veikiančių aktyviai savo miestuose, na ir apturėjau puikią patirtį. Visus Lietuvos moksleivius pakvieščiau dalyvauti jaunųjų patarėjų tarybos narių atrankoje vien dėl to, kad tai yra puiki galimybė jums sužinoti daugiau apie Šiaurės šalis, apie Šiaurės regioną, susipažinti su profesionaliais specialistais dirbančiais biure Lietuvoje, suprasti, kaip viskas veikia, prisidėti prie komunikacijos, prie įvairių projektų ar pačių inicijuojamų renginių ir be abejo skleisti tą šiaurietiškų istorijų, šiaurietiškų gerų istorijų žinia visose kitose Lietuvos mokyklose ir institucijose.